Nuo vyriausybės darbų pradžios prabėgo pusmetis. Skaičiuojami per šį laikotarpį nuveikti ir artimiausių metų numatomi darbai. Algirdo Butkevičiaus vadovaujamos vyriausybės siekis tęsti visuomeniai naudingus projektus, tačiau stabdyti žalingus ir ekonomiškai nepagrįstus buvusios valdžios sprendimus. Gruodžio mėnesį, kada pradėjo dirbti vyriausybė, pirmiausia, mes sustabdėm žalingą projektą, kurį anksčiau konservatoriai buvo pradėję gyvendyti saulės modulių statybą Lietuvoje, kas būtų kainavę Lietuvos gyventojams ir verslui kiekvienais metais maždaug po 500 milijonų litų, didinant elektros energijos kainą arba didinant taip vadinamą į VEPą. Taip pat buvo labai greitai priimtas sprendimas, kad sumažinti elektros energijos gaminamą rezervą elektrėnuose ir tai leido sumažinti gamtinių dujų importą ir mes per metus maždaug sutaupom nuo 120 iki 140 milijonų litų. Per pastaruosius 4 metus iš mirties taško taip ir nepajudėjusi daugiabučių namų renovacija pradėta įgyvendinti šią vyriausybę dirbant vos 2 mėnesius. Džiaugiuosi, kad įgyvendinant šitą programą atsigaus statybos industrija, bus sukurtos naujos darbo vietos, bus papildomos pajamos į biudžetus ir tikiuosi, kad žmonės po gyvenamojo namo renovacijos mokės mažiau už šilumą. Ir aišku, mes tokiu atveju mažiau importuosim ir gamtinių dujų, nes mūsų yra tikslas sumažinti gamtinių dujų suvartojimą Lietuvoje per 3 metus 30%. Vyriausybė jau parengė šilumos ūkio pertvarką, kurios tikslas sumažinti šildymo kainą iki 25%. Tai yra 4 įstatymo projektai, kurie leis mums pertvarkyti šilumos ūkio gamybą Vilniaus mieste, Kauno mieste ir kitose savivaldybėse. Ir tai leis vien šitą programą maždaug sumažinti iki 25% šilumos kainos. Priimtas teritorijų planavimo įstatymas, taip pat paruoštos viešųjų pirkimų įstatymų pataisos, kurių jau seniai laukia įmonės ir ypač mokslininkai. Taip pat yra sutarta ir vyriausybėje priimtas sprendimas, kad žemės ūkio sektoriuje bus skatinama gamyba gyvulininkystėje. Ir visos tiesioginės išmokos bus nukreiptos pagrinde į gamybos skatinimą, kad čia galėtumėme Lietuvoje atgaivinti gyvulininkystę. Vyriausybės vadovas džiaugiasi, kad pagaliau gegužės mėnesį pirmą kartą buvo sukurta daugiau darbo vietų, lyginant periodą nuo 2009 metų sausio 1 dienos iki dabar. Pagal paskutinius Eurostato duomenis, Lietuva gegužės mėnesį, sprendžiant nedarbo problemas, tarp visų ES šalių buvo pirmoje vietoje, Estija buvo antroji, Latvija trečioji, kaip matot, Eurozonos šalyse ir toliau nedarbas vėl pradėjo didėti, ekonomikos augimas yra nulinis arba tose šalyse arba tiesiog neigiamas. O mums ekonomikos prognozės rodiklius pagerino ir planuoja, kad šis metais bus augimas 3,5%. Artimiausiu metu bus pateikta struktūrinė reforma sveikatos apsaugos srityje. Daromi pokyčiai švietimo sistemoje. Skaičiuojama, kokių specialistų Lietuvai reikia labiausiai. Šis metais bus priimta daugiau inžinerinės specialybės į Aleksandro Stulginskio universitetą, ruošiant miškininkus, agronomus, inžinierius, technikus, taip pat į sporto universitetą yra kvota numatyta 90 būsimiems treneriams, taip pat inžinierių specialybėse kvota 2000 yra ir policijos mokyklai yra numatyta irgi 150 naujų besimokančių, reiškia, studentų kvota.